Labą dieną, sveikinuosi iš ADAMA Rapool Academy laukų, esančių Algimanto Kižausko ūkyje. Šiuo metu stovi šalia geltonos jūros, žydinčių rapsų lauko. Rapsai žydi praktiškai visoje Lietuvoje. Pietų ir vidurio Lietuvoje yra pilnas žydėjimas, nuo vidurio link šiaurės Lietuvos žydi 10–30% augalų. Be viso šito geltono grožio yra dar vienas labai smagus dalykas, nutikęs per pastarąsias dienas Lietuvoje. Tai lietus. Lietus džiugina ne tik ūkininkus, bet ir augalus. Aišku, tuo pačiu tai yra palankios sąlygos ir ligoms plisti. Esant pilnam žydėjimui pradeda kristi pirmieji žiedlapiai, kurie dažniausiai nukrenta ant lapų arba, į taip liaudiškai tariant, rapso pažastis. Esant drėgmei ir šiltam orui, tai yra idealios sąlygos plisti vienai iš klastingiausių ligų, tai yra sklerotiniui puviniui, arba dar, kitaip tariant, baltajam puviniui. Ši liga gali pridaryti tikrai daug problemų ir kai kuriais atvejais gali siekti net iki 50% derliaus nuostolių. Kita klastinga liga, kuri pasireiškia kiek vėliau, jau į žydėjimo pabaigą, tai yra alternarija arba juodoji dėmėtligė. Kovai su šiomis ligomis ADAMA rekomenduoja rinktis Mirador grupės fungicidus. Tai Mirador Forte, Mirador Extra ir Mirador. Mirador Forte – tai dviejų veiklių medžiagų fungicidas, azoksistrobino ir tebukanozolo mišinys. Fungicidas veikia sistemiškai, turi gydomąjį ir prevencinį poveikį. Šių dviejų veiklių medžiagų mišinys užtikrins ilgą apsaugą tiek prieš sklerotinį puvinį, tiek prieš juodąją dėmėtligę. Produkto norma yra 2 litrai į hektarą. Idealiausias laikas purškimui yra žydėjimo vidurys arba antra žydėjimo pusė. Kitas produktas yra Mirador Extra. Tai fungicidas taipogi susidedantis iš dviejų veiklių medžiagų – azoksistrobino ir ciprokonozolo. Fungicidas yra sisteminio veikimo, turi gydomąjį ir prevencinį poveikį. Mirador Extra norma yra 1 litras į hektarą. O panaudojimo laikas irgi taip pačiai kaip Mirador Forte – žydėjimo vidurys arba antra žydėjimo pusė. Mirador Forte ir Mirador Extra fungicidai susideda iš dviejų veiklių medžiagų. Abi veikliosios medžiagos yra skirtingų cheminių grupių, todėl yra užkertamas kelias rezistencijai. Dar vienas produktas – Mirador. Mirador yra grynas azoksistrobinas. Mirador galima panaudoti 2 būdais. Vienas būdas – tai žydėjimo viduryje panaudoti pilną normą, tai yra 1 litrą į hektarą. Antras būdas – iki žydėjimo vidurio panaudoti mažesnę normą, 0,5 litro arba 0,7 litro į hektarą. Na ir žydėjimo pabaigoje panaudoti jūsų pasirinktą triazolą. Visi šie 3 produktai užtikrina efektyvią žieminių rapsų apsaugą nuo pagrindinių ligų, tai yra sklerotinijos ir alternarijos. Šių visų 3 produktų išskirtinumas yra tas, kad jie turi registraciją ne tik žieminiuose rapsuose, bet ir javų pasėliuose. Jie suteikia apsaugą javams nuo pagrindinių lapų ir varpų ligų. Naudodami fungicidus užtikrinkite pilną augalo padengimą. Tam rekomenduojame paviršiaus aktyvę medžiagą Rolvet. Primename, draudžiama purkšti žydinčius augalus, kuriuos apdulkina bitės ir kiti vabzdžiai, nuo 4 valandos ryto iki 21 valandos vakaro. Būtina ne vėliau kaip prieš 2 kalendorines dienas apie planuojamą purškimą paskelbti paraiškų priėmimo informacinėje sistemoje.